Sveiki, bičiuliai, šiandien vėl šeštadienis ir atėjo laikas rašyti meistro dienoraštį. Taigi, šiandien mes su Ramūnu vėl turime ne vieną darbelį, taip kad... Sveiki. Taip kad pasisveikinam, nieko nelaukiam ir pradedam. Viskas sutvarkom apie langus, kad būtų gražu, tvarkinga ir estetiška. Susipažinsime su sistema, kuri vadinasi oras vanduo. Kas tai per sistema, kuo ji naudinga ir kur galima ją panaudoti. Šiandien pirmoji tema, mes pakalbėsime apie šilumos siurblius, kuo jie skiriasi nuo dujinio šildymo. Taigi, šilumos siurbliai. Na kągi, o šiandien mes susipažinsime su sistema, kuri vadinasi oras vanduo. Sveiki, Rimvidai. Sveiki. Taigi, šiandien Rimvidas mums papasakos, kas tai per sistema, kuo ji naudinga ir kur galima ją panaudoti. Taigi, Rimvidai, kas tai per sistema, kaip jinai montuojasi ir kaip jinai veikia? Oras vanduo sistema susideda iš dviejų blokų, tai yra lauko blokas ir vidinis blokas. Montavimo principas yra labai paprastas. Jie tiesiog yra tie du blokai, yra sujungiami freono vamzdynu, kuris yra pagrindinis šilumnešis ir taip yra tiekiamas šildymas pastatui arba namukui, šildymui arba karštam vandeniui. Čia turbūt, kaip įsivaizduoja, labai naudingas tai sprendimas, kai turbūt neturi žmonės dujų įsivesta, o ne? Tikrai taip, tikrai taip. Ir tai yra, aš šią sistemą vadinu 3 viename, nes tai yra oras, vanduo, šilumos ir blys, jisai gali būti naudojamas šildymui, karšto vandens ruošimui ir reikia nepamiršti vėsinimo funkcijos. Tai va, mes ir diskutavom, kaip vyksta vėsinimas. Vėsinimas, jeigu sistema yra naujos statybos namukas, įsivaizduokim, yra grindinis šildymas standartiškai, kas dabar yra 90% visuose namukose, tai mes tas grindis galime aktyvuoti vėsinimui, paleisdami vėsų termofikatą vasaros periodu. Žiemą karštas, karštas vanduo, taip, o vasarą šaltas vanduo. Tai efektyviai veikia, tai net reikia tai, kondicionieriaus. Sakykime, su pasyviom priemonėm, tai yra su šešėliavimo priemonėm, tarkim žaliuzėm, bendrai apjungus visą sistemą, tai tikrai patenkintų pilną poreikį. Sakykit, Rimvidai, kaip šita sistema valdosi? Sistema valdoma yra keleto būdų. Vienas yra standartinis, tai yra rankinių būdų termostatai, kaip mes visi esam standartiškai pripratę, bet kadangi yra 21 amžius, tai faktas, kad mes galime sistemą valdyti ir nuotoliniu būdu, tai yra tiesiog telefono pagalba, prijungus jį prie Wi-Fi namų tinklo, arba nuotoliniu būdu tiesiog išvykus iš namų. Tai žodžiu, gali patogiai savo telefone, mobiliąją programėlę. Pasikelti valdyti temperatūrą, pasižeminti, tarkim, išvažiavote atostogų ir pamiršot pažeminti temperatūrą. 2 savaitėm išvykę ir nenorite, kad namuose būtų 22 laipsniai, tai tiesiog sumažina tą temperatūrą, prieš grįžtant ją tiesiog pakelėt. Jeigu mes lygintume su dujom, kuo va šis būdas yra pranašesnis? Aš kaip ir minėjau, tai visų pirma kompleksiškai žvelgiant, tai yra 3 viename, mes turim ir vėsinimo funkciją, kitas dalykas tai yra efektyvesnė sistema, tai eksploatacijos kaštai yra mažesni. Kitas dalykas, nepamirškim ir, kad tai yra atsinaujinantis išteklis. O trečias dalykas, gal aš taip paprastai pažvelgčiau, kad sistema yra pranašesnė tuo, kad yra įrengiant, yra daug mažiau galvos skausmo, leidimų, derinimų su įvairiausių biurokratinių kliūčių, kurios trukdo įrengti sistemas. Tai čia tiesiog su elektros tiekėju pasirašom sutartį ir galim sumontuoti įrengį. Montavimas yra visiškai nesudėtingas, tačiau reikia atkreipti dėmesį, kad sistema yra labai jautri, pati vandeninė sistema yra jautri ir reikia, kad tikrai stiprus profesionalas tai įrengtų. Tai ne kaimynas, ne kaimynas, ne draugas, ne dviese per YouTube tutorialą, o turi tai atlikti profesionalas. Mes skatinam tą daryti ir tarkim, jeigu ta sistema yra sumontavęs montuotojas mūsų apmokytas, autorizuotas ir yra autorizuotas paleidimas, tai tokiu atveju mes duodame įrenginių 5 metų garantiją. Dažniausiai, kiek mes esam susidūrę su bėdomis, jos būna montavimo klaidos. Rimvidai, sakykit, dar pas lietuvius, pas mus yra gajus toks mitas, kad visgi dujinis šildymas yra pigiau negu elektra šildytis. Tai tiesa?
Elektra galbūt aš taip neįvardinčiau, nes elektra tai ir yra žmonių gal pagrindinė klaida, tai yra tiesiogiai rozetė ir radiatorius. Ne, tai šilumos siurblys, taip jo pagrindinis energijos šaltinis yra elektra. Bet jisai naudodamas kompresorių konvertuoja tą energiją ir 3-4 kartus efektyviau panaudoja tą elektrą, gamindamas šilumą, tai yra gamindamas karštą vandenį arba šilumą pastato šildymui. Reikėtų kompleksiškai žiūrėti šią sistemą, kad ji yra šildymui skirta, karštam vandeniui bei vėsinimo sistema. Gali būti aktyvuotas grindis vėsinimui. Šitas tai geras dalykas. Žmonės psichologiškai truputį bijo to. Bijo, kad užlips ant grindų ir jiems bus šalta ir vėsu. Bet temperatūros mes neleidžiame 10 laipsnių į grindis. Jis, sakykime, būtų apie 20 laipsnių termofikato temperatūrą į grindis vėsinimui. Ir ką mes darome, mes realiai sustabdom ir eliminuojam šilumos pritekius. Mes neleidžiam prikaisti patalpoms. Taip, mes turim va šitų konkrečių atvejų, viskas yra viename. Taip. Ir boileris, šildomas vanduo, šildymas, šaldymas. Viskas yra vienas renginys. Taip. Tai šituo atžvilgiu mūsų įrenginys, kuo jis turi pranašumą, kad yra viskas viename. Tai mes turim nerudyjančią plieno karšto vandens ruošimo talpą, mes turime treigį voštuvą, kuris skirsto srautus šildymą arba karšto vandens ruošimui. Mes turime viską viename, tai yra turim tik tai lauko bloką sumontuoti vidų ir sujungti freoniniais vamzdžiais. Tai ką mes darom, tai būtent su šituo įrenginiu, kokia jo yra nauda, kad tiesiog mes eliminuojam žmogiškąjį faktorių, tai yra galimas padaryti montavimo klaidas. Kitas dalykas, kai jūs turit viską iš vieno tiekėjo, jūs ir skambinat vienu telefono numeriu, pasiteirauti, jeigu turite kažkokių klausimų. Jeigu mes būsime susirinkę visą savo katilinę iš skirtingų tiekėjų, atitinkamai mums reikia ir skirtingus tiekėjus ir kreiptis. Tai reikėtų tiesiog į tai dėmesį. Iškilus klausimam, kur kas greičiau sprendžiama. Tikrai taip. Na ką, ir dabar mes grįžtam pas Ramūną į Fazendą ir šiandien mūsų laukia visa eilė darbų, apie kuriuos papasakos geriausias pasaulio meistras Ramūnas. Ramūnai, kas šiandien mūsų laukia? Nu, ta eilė darbų, tai ką galim, tą darom. Iš tikro, truputį laukiam, kol tenai ateis, galėčiau rodyti grindis, bet truputį laukiam meistrų, ar ne? Todėl darom, ką galim. Tai vat, man jau priėjo laikas tvarkytis sienas, langus, duris, palangės ir parodysiu, kaip reiškia jos ten padaryti. Sutvarkysim, žodžiu, langus ir statysim palangės. Tiksliau ne tai, kad langus, bet įlangės. Įlangės. Lango prieigas. Žodžiu, viskas sutvarkom apie langus, kad būtų gražu, tvarkinga ir estetiška. Gerai, Ramūnai, dabar turim mes štai įstatytą langą ir turim sutvarkytą beveik sieną, tačiau kampai dar yra nesutvarkyti. Taigi šiandien mūsų užduotis tai sutvarkyti. Žiūrėkit, dabar tokios detalės, reiškia, skylė lango įsivaizduoti anga. Buvo, anga, ar ne, įstatė langą, tada ką aš padariau? Va čia va girdi, ekstrudinis polistirolas 3 cm klijuotas prie sienos ir po to va tinklelis užarmuota ir va tai va palikau. Tada atėjo tinkuotojai ir užtraukė, užtinkavo ir vat gavosi tokios, vat, sakykime, nesąmonės. Taip. Tai dabar reikia prasivalyti čia viską, kas liko ir jau daryti gražiai užbaigimą. Reiškia, yra tokios spec tinkavimo juostos, jos, sakykime, neįmirksta vandeniu ir jos ilgiau laiko. Jeigu klijuotumėm popierinę juostą, jinai, tarkim, ant lango, ar ne? Ir va, kai dedam savo produktą, vandens pagrindu, tos juostos įmirksta, po to ten pakliuoji, jos nusibraukia, nuplyšta. Tai mes šitą užkliuosim ir paliksim? Užkliuosim ir paliksim. A, ne? Žiūrėk, jinai tokia kažkokia plasmasinė, guminė. Jo, tokia, tokia faktūra. Jinai atspari va tam va vandeniui, tam visam šveitimui, dilimui ir jinai liks tol, kol neužsibaigščia darbai. Kur klijuoti? Jau gerai. Tuos didesnius nusimušat su plaktuko, ne? Tai, nu, tai taip lengviau greičiau. Nu, čia truputį daužiau su plaktuku ir vat kaip išėjo tas tinkas.
Nu, kažkaip išėjo. Taip, po to užtvarkysim, ką padarysim. Viską labai švariai išsivalyti, nes jeigu lieka kokie nors guziukai, po to špaklius šokinėja per, nu, neįmanoma tvarkingai dirbti. Tai vat viską idealiai norėjimo. Va čia, vat visur irgi reikia, kad niekas netrukdytų įdėti palangę. Langų statytojai prastai priklijavo juostą. Jinai turi idealiai, va čia vat yra klijų kraštas, ne, turėjo idealiai prilipti. Negalėjo palikti va tokių va nesąmonių. Bet tai, kad užsidės ant viršaus palangą ir prisispaus? Tau taip atrodo. Man taip atrodo. Sekantis rimtesnis reikalas yra apsiklyjuoti. Kas šlikščiausias darbas yra ką nors klyjuoti? Kodėl? Nes čia reikia labai kruopštumą. Reikia. Tai dabar jau kol viskas švaru, apsiklyjuojam, kad neužterštumėm lango rėmą. Gerai, tą apsiklyjavom, kol sausas rėmas, o dabar mes turim nusigruntuoti, surišti va tas visas dulkes, va matai, ir toks jauti, kad byra, ne? Aha. O tai yra tinkas. Tai dabar žiūrėk, gražiai taip, bet taip visur, kad visi kampai įmirktų. Čia truputį taškys, tai vėlgi, jeigu dirbi jau taip labai nemokšiškai, arba tai langas apsitaško, po to jį labai sunku yra nuplauti tiek rėmą, tiek langą vat, šito produktų. Tai rekomenduotina apsiklyjuoti. Bet kadangi jūs dirbate švariai. Bet jeigu aš, sakykim, tą kryptį jau nu, viską išdirbęs automatiškai, žinai, ir netaškau ant lango, nu tai ten, žinai, truputį pagreitina reikalus. Ir siena maždaug 30 cm už. Kodėl? Todėl, kad kai prisiklyjuos kampas, jisai vis dėlto išlenda truputį čia ir gaunasi siena tokia, fuk, su rotbantu, po to va šitą va vietą, daugmaž 20 cm dar truputį pralygini tą. Mhm. Kamputė. Kad sušvelninti kampą. Kad sušvelninti kampą. Ramūnas baigė gruntavimo darbus ir tada jau ateis darbai tinkavimo. Įsimirkyt, tai viską reikia, nu, kad surištų. Jie tokie kaip klyjai dirba. Tai čia yra klyjai turbūt. Nu, kažkas tokio. Nu, realiai meistrai labai nemėgsta šitų atkosų. Nu, prie jų reikia žaisto, rezultato nesimato užtat. Užtatimą už metrą arba už langą tokia gan nemažai įkainė iš tikro. Ir po to sako, iš kur tokie pinigai už apdailą. Bet tai ką, nu va, mes galim parodyti, kad viską galim pasidaryti ir pačiam. Taip, tai va, tokia mūsų laidos ir užduotis. Ne. Gerai, Ramūnai, ką mes dabar naudojame, kokią medžiagą naudosim užtepti jūsų vadinamas įlangas? Gipsinį tinką. Aušta gan greitai, reiškia, prigauna džiūną. Prigauna greitai tos kampučius. Ji patrink, va tai va, tokia mentelė, ne, tada tie guzai sušokia, jie išsitrins. Tai principi ant sienos ir išsitrins? Ne, nelabai. Gerai, dabar nuo ko reikia pradėti, nuo viršaus ar nuo apačios? Koks mąstymas? Pasirenki teisingą špakliotės, kur mano dar viena mažoji. Va, viduj. Ne. Šitas yra tik tai realiai maišymui. Ir dabar mes prisikraunam taip grubiai šito daikto. Nu, kas greitai, jisai, sakykim, už pusės valandos jau bus toksai nelabai vartojamas, dėl to reikia prisimaišiau dėl to nedaug, jį turiu visas sudirbti. O kaip jūs dabar čia tik tai kampus darot? Dabar aš prisikraunu, kad tas man kamputis įliptų. Viskas. Ir dabar va tas va... Glaistymas tai faino darbas. Mėgsti? Aha. Aš tai ne. Aš iš vis tokių kruopščių darbų, tai... Ne mum. Niekas nemėgsta. Nemėgsta. Aš dabar žiūriu, kurį kamputį man kirpti. Ogi štai va šitą kraštą. Tai gal atsimatokime? Mhm.
ir iki pat kampo. Įkirpau iki pat kampo ir jis va dabar gražiai ir jis vienas su kitu va laikosi. Čia labai gerai šitas dalykas. Bet, reiškia, jisai užlinksta taip kažkaip, nu, nei šis, nei tas, ne? Aha. Tai jam reikia truputį padėt tą kampą. Kad būtų status kampas. Kad būtų status. Toliau, kirpimo vieta, kartais išsilenkia tas aliuminis į kitą pusę ir tu glaistai išpakliuoji, išvieti ir vis lenda ir lenda tas kampas. Tai aš juos truputį užlenkiu į vidinę pusę, kai jie man nebesimaišytų. Ir dedu dabar. Bet čia kažkaip čia stačiai dedat. Stačiai dedu ar kreivai dedu? Va, va. Pasitaisom. Dabar truputį nusivalom, kas per daug. Geriau gulšiuką naudoti truputį ilgesnį tokiu atveju, nu bet turiu ką turiu. Reikia spustelt vienodai, va jis yra ta plokštuma, ne, kuris va vienodai spustelna jį. Ir va svarbiausia turbūt šita vieta. Nu ir dabar su gulšiuku mes jau jį įspaudžiam į ten, kur mums į amžiną gyvenimo vietą, ne. O viršų lygiai taip pat? O viršus man idealiai gavosi. Ir dabar jis vienas kitą laiko. Dar kartą pasitikrinam. Dabar, kadangi jis greitai aukšta, ne, nu kaip greitai, tai aš stengiuos, kad įrankį paėmus darbam jis būtų visada švarus, ne. Tai šalia reikia turėti skudurą ir pasivalyti. Dabar jau kur man trūksta, aš turiu cint. Tai dabar nešpakliuoju viso, nes tai praktiškai yra neįmanoma iš vieno karto padaryti. Mes dabar susistatom kampus, kad jie tik tai ir su aukštu. Duobės tai galima truputį iš karto iškrauti, kur jau matau, kur daug trūks. Dabar matai, kam reikalingas, reiškia, tas gruntavimas toliau. Nes, nu, kažkiek tai. Ir kai vačičia sudžius, dar bus toksai truputį, tai aš dar plačiau su rotbantu pratrauksiu va per sprindį gerą. Pratrauksiu, kad, nu, kuo toliau tas išsilygintų sieną. Kaip matot, aš pats paruošiau naują kampuką atmiravęs. Taip, o čia žinai, kiek atstumas, kokia jeigu meravai? 15 cm. 15,5. Va, mokomės iš meistro, iš akies viską. Kaip dabar amūnai susijungs tiek du kampukai viršuje? Nu, va taip va. Tiesiog paprastai priglaudžiam vieną prie kito? Ar vienas užeina šiek tiek? Ne, nereikia užleisti. Tik tai žiūriu, kad man kaip idealiai nukirpau taip. Va taip suėjo, kaip, nu, perfekt. Na ką, mes persikelime į kitą Ramūno namo dalį ir matome, kad štai čia prie lauko durų yra padaryti lygiai tokie patys darbai, kaip mes ką tik darėm, mes, svariausiai skaitim mes, kaip ką tik Ramūnas darė prie lango. Taigi, įdėtas aliuminio kampukas ir užteptas pirmasis sluoksnis. Taigi, čia jau viskas yra sustengę, išdžiūvę, taip kad mes nieko nelaukdami galime tęsti darbus ir Ramūnas dabar mums papasakos, koks būna antras sluoksnis ir ką reikia žinoti, kad darant antrą sluoksnį viskas būtų gražu ir kokybiška. Taip, atiduokime dabar žodį Ramūnui. Eterį. Dabar mes jau ištraukinėsim va štai ir šitas vietas. Aišku, čia po vakar yra jau nugruntuota ten plačiau, kaip sakiau, kad iš karto braukt. O jeigu čia pasišveitus ir uždažius, ir čia negerai būtų? Taip, ir matytos gydažai labai kompensuoja visas nesąmonės. Aišku, gerai, a ko ne. Ūkiniam pastate aš net nieko nedaryčiau. Viskas. O, ir trūksta maždaug 4 mm. Oho! Čia va. O čia tai dėl to, kad neįmanoma šitam name bus gyventi. 100. Taip. Va, tai va tokie va dalykai, kaip ir sakiau, kamputis jis truputį išlenda.
Ir mes, reiškia, tai trauksim truputį toliau, ištrauksim tą duobę. Tas darosi darbas su tuo pačiu produktu. Vėl taip pat antrą kartą viskas. Nu kaip antrą, dabar jau mes stengsimės praeiti iki durų tvarkingai. Taip, ir čia jau to produkto eis gerokai daugiau. Ir čia jau antrą kartą darant, jau metalinį kampą reikia uždengti visiškai, ne? Nu, kaip jisai natūraliai užsidengs, o kas neužsidengs, užsidažys. Ir vat išsilygina galutinai, nes kai braukiu taip, tai anas galas ten visai jisai. O vat kada braukiu į šitą kryptim, jau mes... tuos kalniukus suvienodinam. Gerai. Žiūrim, kas čia gavosi, aišku. Oi, reikia kraut. O čia beveik nereikia kraut. Na ką, viskas, mūsų visos durų arkos apdirbtos ir dabar reikia išlyginti štai šią sieną. Ramūnai, dabar klausimas, kaip žinoti, kokį atstumą reikia traukti, kad išsilygintų? Tai gali visą traukti, bus idealu. Jį taip kartais ir daro, daubės traukia. Kartais. Dabar neturiu ko po ranką paimti. Nu, tarkim. Jeigu tinkuotojas paliko duobę, stotais į reiką, nuo iki ir krauni, reiškia, čia ir brauki su tą reiką, visą tą masę. Bet čia dar yra neblogai. Čia yra neblogai, todėl mes maždaug per špakliuotę, va, tiek šia 40 cm, maždaug va, per ją. Va, tik va šito kampučio išlindusio, reiškia, truputį iškompensuosim, jau atrodys, kad visą sieną tiesi. Liuks, važiuojam. Galim dėti prie kito darbo? Galim eit prie kito darbo susitvarkius. O, jas, tvarkomės ir judam. Dabar liko nuo darbų dar truputis šito produkto, tai kad ne, jį kur nors ten ne išmesti į šiukšlių dėžę ar į griovį, tai mes visada dar statybos, kol į nedabaigtos gerokai statybos turim tokių vietų, kur tą likutį galim sukišti ir panaudoti. Va, tai va, dabar truputį tos griovius užkišim. Galima prasigruntuoti irgi, nes būna taip užkiši ir atšoka nuo kraštų. Įmirkom ir likutį sugrūdam kiek turim. Kitą kartą, kai liks, dar sugrūsim ir uždarysim. Jeigu jau jis ten sėdi ir džiūsta. Nuo kitos dienos darbų dar užkišiu ir taip uždarysim. Tai va, kur gerai panaudoti medžiagas, kurios atlieka.